vargeli. Vargeli, tu vargeli. Nu, kabins namą, nekabins. Jau visiškai nebesusigaudo, kur skristi. Čia skrenda per vieną namą, virš kaimynės namą. Kabins namą, nekabins, o jeigu ant namo užsikabins. Kur skrydžių kontrolė? Kur aviacinė sauga? Kas čia vyksta? Jau truputėlį per žemai. Jau truputėlį per žemai. Jau truputėlį, truputėlį per žemai, draugeliai. Ai, ai, ai. O dar iš kito rakursų mano slyva matosi. Tuoj kelsiu video, va, mano slyva. O? Pakėlė balioną virš namų. Ačiū Dievui. Pakėlė. Nu, bet jau nenormaliai. Jau truputėlį nenormaliai maršrutą renkasi. Ai, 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 ai. Ir leisis laukuose.